дай поставить кресте от неба. Господь, где нас? Bent jau Miltonas Eriksonas sakė, kad būdravimas yra vienas iš transų, iš tūkstančių transų. Tai va, tai va. Dėl tų žmogaus giluminio psichijos poreikio, tai man šitas žmogaus tas atsispindė. Vienas poreikis. Tas poreikis savirealizuotis. Niekad taip neveikia. Ai, tai žinot, tos knyginės tiesos gražios, kad kai matai ant žmonių, kaip tai kabina terapiškai, nemėgstu aš. Aš vis nemėgstu tų žodžių terapiškai ar kitokių reiškia, medicinių terminų. Kaip tai sveikatina ir tuos žmonės, kuriem ten išpaišyto tiek keiksmažodžiai, kaip ten šizofrenija ar kiti. Čia viskas yra keiksmažo, čia medicininė, kad yra konkretus žmogus, jeigu tu su juos susišnekiai, koks ten kartais kaip ir užsienio kalba, kad to jį suprasti. Ir pat kada tas poreikis realizuotis iš tiesų visai atrandam po didelių kančių, tai matai, kaip tai traukia, koks tai drivas, kaip tai veža patį žmogų, kaip jis įman tokių keistis ir visos tos klambinės ir net ten jau invalidumai pripaišyti, kaip jie ima sklaidytis, tiesiog stebuklas, sapnus, atrodo. Gražiai ten rašo visi, kad ir Frankas gražiai rašo visi, bet kai matai tai gyvai, tai tada ir tada tie visi praeities baubai, jie praranda tą trauką, tie kabliukai. Nu, tikrai psichoanalizė padeda ten atsikabinti turbūt, reiškia, pabaisų praeities baubų visų ir baisybių, kokių tenka išgirsti tuom vaikyščių ankstyvų tiesiog. Tai bet vis tik, tai labai reikšminga, bet kada atsiranda tas vežimas, tai vyksta toks esminis lūžimas, aš tikrai žmogus. Yra tokių klientų, kurie ten išsianalizavę, persianalizavę po ten 5-7 metus aplankę psichoanalizę ir ateina jie kaip ir visai normalus. Tiesiog jaučia kažkokį tai diskomfortą. Diskomfortą, kurio patys nelabai gali paaiškinti, nes šneka psichoanalitiniais terminais ir viską patys perpratę, puikiai išmano, viską teisingai šneka, bet vat nėra, reiškia, gyvasties. Ir kada jisai pagauna kažkokiam tokiam bendram laukia, tu aš tokiam pamišimo laukia, aš pamišęs, jis pamišęs savotiškai, jis pagauna. O ko mano, taip sakym, širdis iš tiesų nori, pašaukimas, taip šiandien. Labai taip vėl. Ir tada vyksta tas tikras pasveikimas. Ir jeigu jis padauna, tai
Sako, kaip čia gali būti, aš va, per 3-4 mėnesius visai kitas, o ten lankiau ten 7 metus, reiškia. Tas lankymas buvo reikalingas. Iš kitos pusės jis vis tiek nesveikas. Bet jau neurotikas, kuris viską žino, kas dėl ko, kaip determinuota, iš kur tas, iš kur anas, dėl manęs įsika. Viską puikiai žino, jau analizuoja ir tiesiog, bet tik žino, o tokio gaivalo gyvenimo nėra. Tai aš turėjau tokį žmogų, tokią merginą, mokinį, kai mes susitikome su ją 3 metus. Bendravome. Jo, tai kai susitikom su ja, tai buvo 17, išsiskyrėm 19 metų. Dar kita buvo, išsiskyrėm jau, na, įstoma. Nu, tai kai ją atvedė, tai būti psichiatru, tai yra labai blogai ir tai gadina vaistinį ir aš stengiuosi šito atsikratyti, bet seniai refleksai vis tiek metų pradirbti vis tiek suveikti, kaip tu greitai tą užblokuoji. Nu, perėmė į žmogišką lygmę, nes kai ją atvedė, aš galvau, ką čia atvedė psichinė ligonė, nu, nepagalandas. Tai reikia važiuoti į ligoninę, nes jinai nieko nešnekėjo, buvo vaisiam nerimė, nu, taip visą valandą darė. Nu, toks pirmas įspūdis, kad klausykit mano, tai aiškiai, tu kur priklauso. Bet po to mane pagavo toks interesas ir net toks noras parizikuoti. Iš kitos pusės, kai pamačiau mamą, aš supratau, kad kągi nedaro, ne pirmas dalykas, nebegali klausyti. Antras dalykas, save ramina. Aš ir kaip pradėjau visas vidurį krūtėti, tai judėti ir kažkaip norėjusi save nuraminti, iškerti kur nors gerai. Pirmu, valandos. Jo. Nes ten, nu, tokių šeiminų labai daug ir svarbiausia jos tai neįsišneka, pirmas dalykas, tai tėvai pateikia gražiai, žmogus, kuris ateina pas tave, jisai kokie pusę metų, 8 metus irgi niuansų neatskleidžia. Ir atrodo viskas irgi neblogai ir va, tai yra sutrikimas, kurį reikia atiduoti psichiatrą. Nu va, bet kai iškentė pusmetį kokį va taip prasėdė, prabūnė, būtų. Ir labai jaučia, kai tu būnė. Jaučia, kai tu būnė ir nieko nereik daryti. Pirmi mūsų senimai, tai aš pasakodavau tokias visokias istorijas. Kalėdų senelis visą vaikystę, jaunystę, kvailystę, visokias istorijas, kartais anekdotos, atrodo viskas labai nemoksliška, neracionalu, nepagrįsta, bet
dabar kaip atvinioju tos 3 metus, tai intuityviai viskas buvo gerai. Ir tos istorijos jos visai nebuvo tokios, o tiesiog kad istorija. Tai tiesiog buvo parodymo žmogų pasaulio. Ir savo, per savo pasaulį, kaip aš gyvenu, kad taip pat va, tokių situacijų buvo sunkių, kaip ir jai. Gal ne tokių, bet vis tiek parodai įdomai pasaulį. Ir kitiems sunkiems daliniesi kitų žmonių, vadinamų klientų, kurie pas tave ateina. Man tai jie žmonės tavo. Gerhard Achenbach vadina svečiais. Tai aš vis daugiau linkęs prie svečio termino. Klientas jau man į mane betitikti, be pacientą šešiu. Tai jo, ir tiesiog žmogus klauso, vis tiek girdė, nors ten ir sausinukai sėdėdavo, bet kars nuo karto sitraukdavo, bet to nebarbalika, rodydavo mano vidų, aš stengiausi irgi pilna žodis, nes jis stengia man tiesiog, aš užėmau tokią būti, kad čia yra žmogus va toks, o aš toks yra. Turi teisę būti tokia, aš turi teisę būti taip, man visiškai ramu pasidaro. Ir aš nesačiau uždavinio kokio tai yra, kad reikia pagydyti, susveikatinti. Toks pasamoninis gal užduotis buvo, ko tu nori. Bet vis tiek, nu, aš kaip tu, nu, vadinu save tikinčiu, tik nežinau, kam priskirti. Nu, negali būti, kad ateina žmogus į žemę tam, kad darytų taip. Nu, kažkaip tai per daug paprasta. Nes tik tai, kad yra kažkokia paskirtis, taip sakykime. Kad apie tai pajausti ir žmogų leisti pagalvoti, kas tai yra. Nu, o ten tai baisų dalykų buvo, ten visokių ten. Ten mama, ten mama ką darydavo? Plaudavo pastoviai kambarį, dulkės, siurbdavo po 5 kartus būtą per dieną. Jie rengdavo iki paauglystės. Ką darydavo? Plaudavo galvą iki 18 metų. 18 metų mes visi jau užsikovojome. Tada jį neduodavo, ne pati pareikia. Aš pradėm nesiplausiu. Tokie plaukai. Mama tai plaudavo, sako, man visą odą išprašydavo. Nu, ten į kiemą, kai išeidavo iki paauglystės, mama paskaidavo, kad ko nors neatsitiktų. Nu, taip toliau ir taip toliau. Ir taip toliau, aiškiai, tai po to pradėjom psichoto truputį. Po to pradėjom juoktis. Labai puikų jumoro jausmo turi. Niekados neverkėm, bet juokdavosi tiek, kai iki ašaro. Nu, tai tas pats, kad kitas centras šalia juokas pašalės. Bet tiek juokdavomės iš to absurdo. Ne puikiai suprato tą absurdą, nematydama kito gyvenimo. Toks vidinis jausmas yra, kad tai yra absurdas. O tą kitą gyvenimą, kaip ir aš pradėjau jį nurodyti, nes pagrindė draugų tai neturėjo mokyklų, su niekom nebendravo. Namai, mačiutės dvi, kuri viena būna psichiatrinė ligoninė dažnai. Bet irgi be reikalo, aš tik supratau.
jei labai linksmai toks dervišas, nori šokti gatvėje, visur šokti. Iš principo, nieko blogo nedaro. Nieko leisti išmokti, kad jiems taip linksma, ir jis pastoviai linksimas nuo ryto iki vakaro, kol užmiega, šoka, dainuoja, šoka, dainuoja. Nu, kas jau blogo šiaip, pensininkai. Indijai turbūt tai priimtų visai normaliai, nu, toks dervišas šokančius. Nu, bet čia pagliuko, tokiu. Nu, aišku. Nu, tai jo, tai reikėdavo ją pagauti, nes nebėgdavo. Nu, ir ligoniai taip pat augdavo savo. Nu, tai va, tai va tos bubūtės, bet su tokiais savotiškais labai tokiais nurodymais, kaip gyventi. Čia ir mama tokia, ir ta grandysi. Kaip ir kas bernas pasakyti, tas programavimas visai ne jau labai seniai. Draugai, nė, tata. Viskas. Jau, keli žmonės, su kuriais visas gyvenimas, aišku, praleistas. Ir aš tas kanalas buvau, kuris kalbėjo, nu, apie kitus pasakų. Kaip buvo ir, nu, ir aš tai kažkaip tai labai suveikė ir po metų mes pradėjom tai išnekėtis ir labai suprantamai. Labai didelis, daug ko jį nesakė, labai uždara lygo ir uždara, kaip net išsiskyrėm, visko nesakė. Nu, viskas tvarkojo, ką jį turi man sakyti. Viską. Kristiklą kokią reiką. Tai tiek fantazijų buvo, kad, nu, tai fantazijų tiek daug buvo, kad, nu, aš nemačiau ribos, kur čia fantazija, kur čia, iškai, taip keiktis halucinacija, bet aš iš kitos pusės ir tai niekam nepasakoju, aišku, nes nu, ten pas gydytojus nuvertavo, jie ten prirašydavo visokių ten stiprių vaistų, pas pažįstamų, taip stengiasi privačiai kažkur ten. Tai tos fantazijos, tokia, nu, kompensacinės gyvenimo, tai ar ne. Ir tos fantazijos labai gražios, ten labai daug veikėjų, nu, tiesiog, va, jeigu tu, va, neturi to gyvenimo, tai jisai gimsta kaip kompensacija. Aišku, blogai tai, kad tos fantazijos ima, nu, jos užgožim čia. Tai šiek tiek aš išgirdau, supratau, kad ten labai sudėtingai įdomu ir aš jai pasiūliau rašyti. Tai. Ir jie pasirodo, jinai rašė, ir aš angliškai. Aš paskatinau, sako, jūs negalvoti tai kvailą, ne, atsisko, kirkščiai, sako, babkiusi dirbsi. Ir juokiamės, jūs to, kad nelabai kabėriškai yra. Ir ten tokios istorijos, iš taip nuotraukų intuityviai, ten tokie apsakymai, nu, absurdo ir išminties tokio, ir tikro gyvenimo, kur daug emocijų ir to pasleidžiama. O kaip į namuose savyraišką savo leisdavo, tai bėgiodavo ir per būtą pirmin, atgal ir juokdamas. Nu, mano nukė taip, tuo 4 metai bus. Bėgioja ir juokiasi, labai linksma. Tai, o mama čia siaubas buvo, nes čia yra pamišimas, nors toks kontaktas, nu, taip, neblogai, bet po to projektas bėgiojimas ir po to mes priėmėm iki sudėtingų dalykų, nu, kaip sudėtingų. Galėjom šnekėtis apie tai, kad reiškia, jinai buvo tikinti, bet jinai tai buvo tikinti, savai tikinti. Nors jie prievartą vestavo iš pažinties, kuri augdavo, nes labai bijodavo kunigų.
Tai kadangi ten jinai augdavo ir susirašydavo, mama vis tiek griebdavo iš pažinties, tai susirašydavo storo sąsiuvinį nuodėmių. Kur kunigas skita vaiką. O vieną kartą tai labai juokiamas, nes pasakė, kad jinai per tą pasninką jinai pasakė, kad aš suvalgiau bulkutę su obuoliais. Kunigas sako, nu ir sveikatas. Jinai atėjo kiti ir pasakė, taigi pasninkas, bet labai skani bulkutė. Tai jo. Ir mes tiek juokiamės, ir iš šito juokiamės, ir iš visko juokiamės, ir juokiamės iš tiesai. Nu, savo šitos, atrodydavo, aš su niekam nesu tiek juokęsis, nes tai, ką jį papasakodavo, nu, kaip panašiai, kaip Leslie Nielseno filmą, tai absurdo. Nogas ginklas, dus antroji, nogas ginklas, trys viena trečioji ir kiti filmai. Tai aš jai tada to sakiau, vis tik tai, jau kai jinai suprato, ką mes šnekam, apie ką šnekam, ir apie ateitį priėm šnekėti. Nes šiandien jau 12 klasė priartėjo, 11 pavadė, pagal 12 greit, kažkaip laikas labai bėgo, pastebėjau. Na, aš apsakėtų, va, tokių šeimino gimėjai nutikinti, sakau, nu, tai, nu, kaip Viktoras Franklis, aš tai, ko gyvenimas iš tavęs nori, tave į tokią sultos situaciją pastatė. Nu, sakau, Dievas. Nutikiu, gerai. Nu ir referacija. Dievas man siuntė šios išbandymus ne šiaip savo. Jis man siuntė išbandymus. Kad? Pirmas. Išmokytų mane būti savimi tokie, kokie esu, nepaisant spaudimo ir aplinkinio nuomonės. Antras. Išmokytų mane nepaisyti spaudimo ir pasakyti ne. Trečias. Išmokytų mane suprasti, kad aš turiu ribas ir privalau jas gerbti. Nieko aš apie tai kaip nestruktūrizavau. Tai aš po to jį sakau, gal tu čia nurašiai kur nors iš kompų. Į mane taip pažiūrėjęs, atsiprašau iš karto. Ketvirtas. Išmokytų mane džiaugtis gyvenimu ir vertinti save nepriklausomai nuo mano pasiekimo. Penktas. Išmokytų mane leisti savo pasidžiaugti, kad kai ką verta daryti ne dėl to, kad tas teikia naudą, bet dėl džiaugsmo, kurį tas suteikia. Šeštas, išmokytų mane nekonkuruoti su aplinkiniais, o džiaugtis to, ką galiu padaryti ir nepaisyti to, ką gali padaryti kiti, nes aš esu aš, o kiti yra kiti. Septintas, išmokytų mane atsispirti įtampą ir vis tiek džiaugtis. Aštuntas, išmokytų mane nepaisyti neigiamos aplinkinių nuomonės. Devintas. Išmokytų mane, kad aš ir aš turiu nuomonę ir man nereikia taikytis prie kitų nuomonių ar įsitikinimų. Dešimtas. Išmokytų mane, kad tik mūsų pačių mintis yra rojus arba pragaras, kad netgi kai viskas griūva, gali likti laimingas, jei tik pats turi šilumą ar geras mintis viduje. 11. Išmokytų mane, kad kiekvienoje nelaimėje galima atrasti laimę. 12. Išmokytų mane Dievą atrasti ne tik bažnyčioje ir griežtose dogmose, bet visur, kur aš esu. Suprasti, kad jis nėra tušti kunigų žodžiai, ne baudėjas, bet greičiau kūrėjas, pirmasis kūrėjas, be kurio nebūtų nieko. Ir su kuriuo yra viskas. Jis yra negriežtas prižiūrėtojas, ne tuščios dogmas, bet greičiau tėvas ir draugas, kuris tave pažįsta ir vertina nepriklausomai nuo to, ar tu lankaisi bažnyčią ar ne, ir kad jis pasmerks ar išganys ne dėl to, ką pasakys kunigas, bet dėl to, kad jis geriau žino, ką pasmerkti, ką išganyti. 13. Išmokytų mane jaustis tikrai laisvą.
14. Parodytų, kad aš esu savo likimo šeimininkė. 15. Išmokytų, kad tikroji žmogaus vertė nėra geri pažymėjai. Nu, čia atsispindi jo šeimos vertybės, pasitikėjimas. Ir vienu metu, kai jinai taip gerėjo, jinai tokioj atsidūrė, tokioj, tu sakė, tuštuma, tuščia. Ir tu matau, kad blogai jaučiasi. Nu ir vėl tam psichiatrė, čia depresūko prasideda. Tada galvoju, ką čia skubam, ten jinai geriau už mane reflektuoja. Tiesiog tylėjo ir nepa to pasakė. Bendrai sako, o kaip gali būti netuštuma, jeigu visą gyvenimą aš gyvenau kitų gyvenimus ir taip, kaip kiti mokino. Dabar šitą atsisakiau ir sugebėjo atsilaikyti, atsisakyti, o viduj tai tuščia, natūraliai tuščia. O man jau ranka apie antidepresantus pagalvo, nes netrodo tikrai nekai. Ir aš jai daviau parašyti, nes ji nežino, kokie jinai turi būti. To jie tuščia viduje. Nu, logiška ir paprasta. Kokia čia depresija? Nu, galima keiptis depresiją. Pagal tai, kaip atrodo, buvo kaip ir depresija, bet... Jis sako, gerai, aš parašysiu ir parašė. Ir va šitą aš noriu perskaityti, kai parašė. Ir iš to, kai parašė, tai kai ne, o tėvinė buvo visai kita. Nors kokias 3 savaites, jis buvo, nu, nekaip. Tuomantį ir savijautą ir nebesijokė. Ir parašė. O šiaip paprašiau, kad neparašytų, tai kad tu būtum, jei galėtum būti savimi, kadangi jie nežino, kas jį pati. Ir tas parašymas, jis aišku vėl eina per jos gyvenimą, atsispindi jos niuansą gyvenimą, ir kartu turi labai universalių bendražmogiškų dalykų, be kurios jinai nėra skaičiusi, jokių knygų. Nieko, tiesiog parašė. Specialių knygų nėra skaičiusi. Šiaip tai ne daug skaitų grožinės literatūros, daug. Kas aš būčiau, jei galėčiau būti savimi? Žiūrėkit, koks talentas, Nu, gražiai parašė. Ir tuom baigsiu. Už lango tamsu. Visi namuose miega. Tyla spengė ausise. Diena baigėsi. Netrukus išauš nauja. Pro atvirą langą į kambarį veržiasi gaivus ir kvepiantis nakties oras. Vakaro dvasios užklojo žvaigždžių apklotą ant namų ir gatvę, ant parkų parduotuvių. Tylu visur. Pro langą besiskarbiantis vėjas truputį šaudo, bet man šaltis patinka. Audros, šalčiai, lietus. Ankstyvas pavasaris labiausiai. Aš prisimenu, kaip ankstyvą pavasarį su močiute eidavome skinti kačiukų. Tada aš buvau laiminga, tikrai laiminga. Kokia aš tada buvau? Nauja pastraipė. Nusipurtau. Ne. Langas netiks, per šaltą, uždarau, bet palieku atitrauktą. Man labiausiai patinka žiūrėti pro langą. Atsimenu, kai buvau maža, žiūrėjau pro balkoną ir mąsčiau, kad gyvenimas tuoj pasibaigs ir mes visi numirsim. Tai bus greitai. Laimingos akimirkos praeis, kaip fėjo dvelktelėjimas, kaip bučiami sapne. Taip, aš maža buvau melancholiška. Vėliau prisimenu, kaip mes su seneliu juokaudavome. Juokas buvo jausmų išraiškos blokada. Mes niekada nežiūrėdavome nieko rimtai, nes bijodavome jausmų. Todėl juos blokuodavome juoku.
man patinka paukšti ir jo kai, bet aš kartu turiu ir melancholikės dalelį. Bet nuo mažens mane mokė blokuoti visus neigiamus jausmus, lyg žmogus neturi teisės būti liūdnas ar nelaimingas. Lyg viskas turi būti tik šviesu ir gražu ir juokinga. Visi turi būti geri, visi turi būti laimingi. Toliau. Vėliau, kai paaugau ir ėmiau skaityti knygas, aš pamačiau, kiek daug jose neteisybės. Kodėl autorius visada iškelia vieną herojų ir skriaudžia antiherojų. Juk negali jis būti toks blogas, kad jam neduota nei vienos teigiamos savybės. Autorius tiesiog tas geras savybės slepia. Aš norėdavau, kad visi būtų laimingi, todėl ėmiau svajoti apie kitokias pabaigas, jas perkūrinėdavau. Negalėdavau pakęsti atstumimo ir neteisybės. Tada aš buvau laiminga, kaip niekad gyvenime. Buvau ekstazėje. Man taip patikdavo knygų blogiečiai, kad aš apie juos tik ir kalbėdavau, ir pieždavau, ir rašydavau. Taip susiformavo mano svajonių pasaulis. Ten buvo vieta, kur visi galėjo būti laimingi. Iki 15 metų. Kai aš buvau maža, mano mėgstamiausia pasaka buvo Miegančioji gražuolė. Bet niekada negalvojau, kad aš pati ją tapsiu. Taigi 15 metų smarkiai nudegiau ir užmigau ir dabar miegu. Bet manęs niekas nepažadina. Aš perskaičiau knygoje, kad viena mano mylima herojė gali būti satanistė. Mane ištiko panikos priepuolis, kadangi sugriuvo visas mano svajonių pasaulis. Aš nusprendžiau susikurti savo asmeninius veikėjus. Jie manęs taip nejaudino, gal dėl to, kad jie nebuvo skriaudžiami ir man nereikėjo jų ginti, gal dėl to, kad jie buvo tokie įtaigūs, nebuvo tokie įtaigūs kaip kitų rašytojų, nežinau. Tačiau tada aš nusprendžiau tapti rašytoja, kaip mano mylimiausia autorė Emilija Brontė. Tada aš ėmiau studijuoti klasikinę literatūrą ir radau dar daugiau pavyzdžių, kuriais norėčiau sekti. Prieš kažkiek laiko aš sužinojau, kad mano mylima veikėja nebuvo satanistė. Taigi mano svajonių pasaulis vėl man buvo atviras. Bet aš per giliai miegojau ir nieko nejaučiau. Nebejaučiau nei to džiaugsmo, nei ekstazės kaip anksčiau. Gal tai nuo vaistų, gal tai nuo nerimo priepuolių, nežinau, bet aš nieko nejaučiu. Tačiau nors aš nieko nejaučiu, atsirado naujas mano bruožas. Nuo vaistų atsipalaidavo mano vaizduotė. Jis tarp kitko pat ir nutraukė tuos vaistus, čia neparašė. Aš jau nieko jai nesakiau, tik man pasakė pas faktų, čia negavartoja. Ir dabar man į galvą ateina ir mūšio scenos, ir romantika, ir kas tik pageidauja, kai anksčiau ateidavo tik humoro scenos. Tik žinoma, tas neteikia tiek laimės. Aš vis melčiau ir melčiau atsakymą, ką man pasirinkti. Ar man būti fanė, reiti lengvesnių kelių, ar bandyti kurti savo veikėjus ir kada nors tapti tokie kaip Emilija Brontė, mano didžiausia herojė. Aš noriu būti laiminga, bet kartu nenoriu būti tik fanė, kuri rašo savo kūrinius internete. Noriu, kad mano veikėjai būtų tik mano pačios, noriu būti originali. Originalumo kelias labai sunkus ir man verta bandyti. Neseniai pradėjau rašyti savo kūrinius ir vieną temą tikrai patraukė. Aš vėl pajutau kažką panašaus į tai, kai jausdavau maža. Mane traukė aristokratiškos pilis, feminizmas, Viktorijos era. Ir jei visą šitą sudėčiau vieną, gal man kas pavyktų. Bet aš noriu jausti laimę, darydama tai, ką darau, noriu kažką gauti mainais. Taigi, jei aš sau tikrai leisčiau būti savimi, aš sau leisčiau būti ne švytinčių auksų saulės vaikų, bet tamsių liūdėsio žmogumi. Aš leisčiau sau būti nelaiminga ir jausti liūdėsi bei tuštumą. Man tuštuma dėl to ir yra sunki ištverti, nes aš žinau, kad jokių negatyvių jausmų jausti negalima. Nu, ta prasme, jie tai ką. O aš noriu juos jausti ir rodyti, kad juos jaučiu kaip pasididžiavimą to, ką man teko patirti.
nes aš praradau tai, kas man buvo brangiausia. Ir dabar, bent jau kol reikalai su svajonių pasauliu nesusitvarkys, pasaulis man ir bus tik didžiulė tuštuma. Nes tai man buvo gyvenimo prasmė. O gal jei išleisčiau jausti tuštumą, neverščiau savęs jausti to, ko nejaučiu. Mano jausmai sugrįžtų, nes dingtų įtampa. Įtampa kyla iš to, kad aš verčiu save džiaugtis, nors nesu. Nelaiminga, nors nejaučiu. Ir kaip sunku kiekvieną dieną šipsotis, juokauti ir vaidinti laimingą, kai tokia nesi. Bet aš kitaip nemoku. Aš nemoku parodyti, kad man blogai, nes tada būčiau silpna. Tada mano liga, mano gyvenimas mane nugalėtų. Aš negalėčiau eiti į mokyklą, negalėčiau funkcionuoti visuomenėje. Ir tikrai būčiau kas esu, aš būčiau menininkė ir gyvenčiau tik iš rašymo. Tada gal ir būčiau laiminga. Bet tada nebūtų laimingi kiti. Aš nenoriu studijuoti universitete, nenoriu mokytis. Man jau nuo to bloga. Noriu būti menininkė, pati savo ponė, kad galėčiau rengtis kaip gotė ir niekas iš darbo manęs neišmestų. Galėčiau gyventi kaip Emilė Autum. Save išreikščiau per popierių ir rašalą. Jei reikėtų pinigų, susirasčiau kokį darbelį, ar padavėja, ar virėja, ar šlavėja, bet būčiau laisva, man nereikėtų vergauti tai prakeiktai sistemai, kuri dabar mane žlugdo. Galėčiau valgyti vien tik bulvės, man nesvarbu, kad tik būčiau laisva. Vis tiek žinau, kad dėl kito darbo aš gerai nenudirbsiu, nes visą gyvenimą aš sudėjau į rašymą. Netgi dabar, nors nieko nejaučiu, negaliu nesvajoti apie įvairius veikėjus ir situacijas, man vis tiek kyla vizijos, bet to aš negaliu gyventi. Aš netgi mokykloje nieko nesimokau, tik rašau. Visa kita man atrodo laikų švaistymą. Man kartais atrodo, kad ta saulėta linksma aš tai praeitis. Ateitis, kad aš svajojau apie kitų veikėjus. Praeitis, kai man nereikėjo rūpintis, ką dirbti, nereikėjo rūpintis, kuo būti. Dabar aš keičiuosi. Mano originalus veikėjai, tai yra mano ateitis. Sunki, bet tikiuosi turėsianti nors kiek prasmės. Dabar aš esu liūdnesnė, bet daug labiau subrendusi ir žinanti, ko noriu. Aš esu linksma, aš likau linksma, bet kartu ir žinanti, kas tai yra skausmas. Ir aš nenoriu to ignoruoti. Mėnulis šviečia pro langą, koks jis gražus. Bet atrodo, kad niekas pasaulyje be manęs to nesupranta. Aš vienintelė matau dalykus, kaip matau, ir dar neradau nei vieno, kuris būtų į mane panašus romantikas. Atrodo man, kad visi romantikai išmirė su Byronu, ir šiaip laikais jų jau nebeliko. Todėl neturiu draugų, nes man bjaurios tos paviršutiniškos temos, paviršutiniški jausmai, paviršutiniški pašnekesiai. Aš noriu liūdėsio, meilės, poezijos, tiek daug, aplinkinis pasaulis toks kitoks. Per televizorių eina reklama, kaip sulėsėti treniruojantys ant treniruoklių. Pajūskite, kaip dingsta pilvo šonuose susikaupę riebalai. Netgi pasaulis jau apie nieką nekalba. Kur dingo meilė, tokia kaip Romeo ir Džiuljeta, jausmai kaip vietrų kalne, liudesys kaip Hamlete. Aš neniekinu nei draugystės, nei santokos, bet žinau, kad niekada nesutiksiu žmogaus, kuris būtų liūdnas poetas ir mylėtų mėnulį, o ne krepšinio varžybas. Kad ką nors pamilčiau, man reikia tokio pat žmogaus kaip aš. Bet aš džiaugiuosi tuo, ką turiu. Kai pilnos laimės man užtektų, kad mama su teta pasiduotų ir nupirktų man gotiškų drabužių. Arba jei gotų nenoriu, užtektų ir emo. Šiaip ar taip po šito parašymo jinai labai išlaisvėjo ir aš vis tik tokio pragmatiškumo aš
šnekėjom ir apie gyvenimą, ir kaip, kad galėtų gyventi viena, rašyti, tai tam reikia visai su sistema atsiskaityti pinigais ir, ir taip toliau, taip toliau. Ir jinai klausė, diskutavo, bandė kaip čia save integruoti į tą sistemą ir kad ten funkcionuoti ir kad neteitų ponas Mitas matricoje ir sutvarkytų, pastatytų į vietą taip kaip visi. Tai galiausiai jinai stojo į aukštą, prašė nesakyti, ko. Jo. Tai va taip mūsų istorija ir baigėsi, nuo, reiškias, tokio subavimo iki, iki tokio atsiverimo. Ir man čia labai... Aš rizikavau. Jinai irgi rizikavo. Todėl, kad jau stiprus, tiek metų pragyvenus, labai stiprus poveikis taip ir gyventi toliau. Ir kaip kiti klientai sako, o tai jeigu pasveikti, tai reiškia, kad gali pablogėti santykiai su žmona. Nu, gali, gali pagerėti. Kad gali pasikeisti santykiai su draugais, gali. Ta pusė, ta. Su viršininku, taip. Nu, vienu žodžiu, su visu. Aha, supranta, tai ačiū jau sako, kad viską paaiškino, aš vis tik liksiu prie seno, a, per daug sudėtinga, baisu, aš gyvenu Šiaulyje, bet aš jame pripratęs, turiu mostelį, perkeltinę prasme, kurią pasitepu kritiniu atveju, ir vat gyvenu tame ir man čia per daug rizikinga. Nu, kadangi jau atėjau pas jūs, tai tuo pačiu prateskite antidepresantų receptą. Nu, okei, jis supranta, suprantu, jis pasirinko sąmoningai. Tik daug klientų. Na, irgi buvo ant tos ribos, kad tai jau rizikinga, baisu rizikuoti. Ir aš buvau ant tos ribos, kada kad jie tiesiog galėjo išvežti. Bet gyrė nežinom autoriaus žodžiai, kuris aš rėmė. Ellen Kessler, kaip kur tokios sentencijas vis leidžia, leidžia knygų, kaip Ellen Kessler. Jo, tai ten jos knygųčių daugybė. Čia buvo nežinomas autorius, tai to aš visada, to, tas mane veža, vienas iš mano draivų yra daugiau, aišku, sako, Alfredas Lindgren turi bent keturios kojos, stavo geriausiai istorijom keturių kojų. Bent jau keturių, ant trijų ir gali stovėti, bet to stabilumo tokio, nu, kėdės dažniausiai irgi matau tam keturių. Nu, ten jau visa fenomenologinė teorija, tai, tai tas, kas mane veža, yra nemažai, daugiau negu trys. Bet vienas tai yra rizika. Aš manau, kad gyventi ir nerizikuoti neįmanoma. Ir kalbėti apie humanizmą, apie apie tą pilną vertį gyvenimą. Mylėdamas rizikuoji būti atstumtas, tikėdamas rizikuoji nusivilti, bet ne rizikuoti, bet rizikuoti būtina, nes didžiausia rizika nieko nerizikuoti. Žmogus, kuris nieko nerizikuoja, nieko nenuveikia, nieko nemato, nieko neturi ir yra niekas. Jis negali išmokti, jausti, keistis, augti, mylėti ir gyventi. Kaip logiškai išdėliota, jeigu nerizikuoji kažko esmingo, nieko neišmoksi. Ne, užsienio kalbą aš turiu menį, bet
čia. Jeigu čia naujo neišmoksi, naujo ir nepajausi. Jeigu naujo nepajausi, tai iš esmės tą giluminę prasme ir nesikeisi. O jeigu nesikeisi, tai giluminė prasme ir neauksi. O jeigu neauksi, tai kažin ar sugebėsi mylėti, kas dabar daug kas juokiasi iš žodžių meilė, pagarba, ištikimybė, tėvynė, labai juokingi žodžiai. Jo. O jeigu nesugebi mylėti, tai koks ten šūdas gyvenimas? Kaip tas logiškas surašyti ir kas tas nežinomas autorius? Jo, tai va tokie įdomus žmogus buvo. Įdomus svečias, pas paskui nelankėsi. Tiek.